Sveiki! Šiandieną kalbinsime filosofę Audronę Žukauskaitę. Audronė Žukauskaitė gimė 1968 metais Kaune. Studijavo lietuvių kalbą ir literatūrą Vilniaus universitete, vėliau pasirinko filosofijos studijas ir apgynė disertaciją tema Subjektyvumo metafizikos krizė – Heideggeris, Levinas, Derrida. Audronė Žukauskaitė yra Lietuvos kultūros tyrimų instituto šiuolaikinės filosofijos skyriaus vyresnioji mokslo darbuotoja. Yra paskelbusi keletą monografijų, parašysi daugybę mokslo straipsnių, išvertė ir parengė Slavojaus Žižeko tekstų rinktinę, prisidėjo rengiant ir verčiant kitas filosofinių tekstų rinktinės bei monografijas. Jos moksliniai interesai apima šiuolaikinę kontinentinę filosofiją, psichoanalizę, feminizmą bei lyčių studijas, kritinę teoriją, vizualinės kultūros tyrimus. Šiame pokalbėje Audronės Žukauskaitės klausime apie šiuolaikinę filosofiją, Deliozo, Derrida filosofijas, psichoanalizę, tapsmo problemą, mažumų sąvoką, klausime apie modernaus ir postmodernaus meno skirtumus bei kino filosofiją. Pokalbėje dalyvauja Virginijus Gustas. Kviečiu žiūrėti. Labą dieną, malonu, kad sutikote kalbėtis šiandieną šiuolaikiniam filosofijos temam. Mūsų pokalbis kaip niekada turėtų būti aktualus, nes mes matyt kalbėsime apie tai, kas dedasi už lango. Turime minėti, kad sninga, bet kad kokia mintis yra aktuali. Nu, bent jau kažkokia netolimoji praeity, kas irgi yra svarbu. Bet standartiškai mūsų pokalbį aš norėčiau pradėti nuo tokių sąlygiškai asmeninių detalių, kurios susijęs su akademinė veikla, aišku. Tai žiūrint jūsų akademinį kelią, atrodo, kad jis eina labai sklandžiai ir, sakau, kartais kaip galim kaip iš vadovėlio. Ginatės disertaciją, rašot be jokių staptelėjimų, darot pakankamai sėkmingą akademinę karjerą. Todėl noriu įsiklausti, kaip filosofija ateina į jūsų pasirinkimą, nu, kaip profesija arba netgi, nežinau, gal visų pirma tai nebuvo galbūt kaip profesija netgi, tuo metu, kai susidomėjot filosofiją. O to pačiu, jeigu galėtumėt, gal šiek tiek kokie iššūkiai buvo kilę studijų metu, kokiais filosofais domėjotės tuo metu, kai dar studijavot, kai buvot pati studentė, ar kokius nors darbus, pavyzdžiui, kurie kažkaip apsprendė jūs, kad va, štai bus šitas filosofija, bus mano ir profesinis pasirinkimas, ne tik kažkoks gyvenimo angažuotumas. Tai va, ir tuo labiau, čia dar atsiminiau dar vieną dalyką, kažkur teko rasti, kai rašėte recenziją vienai knygai, ten tokia labai keista užuomina yra, nežinau, ar jinai svarbi ar ne, bet tuo pačiu tada, sakau, gal atskleisite paslaptį, kad rašėte rašydama taip, sakėte, kad skyriau poezijai 5 metus, o jau poetikai tai yra, taip, ne poezijai, poetikai, taip, čia jis svarbu. Taip. O filosofija visus kitus mokymosi metus, tai va, čia daug tokių klausimų pirminių duoda, bet jie daugiau apie tai, kaip viskas prasideda. Taip, tai ačiū, kad pakvietėt mane ir kad manėte, kad svarbu yra su manim pasišnekėti. O dabar dėl to mano kelio, tai nežinau, ar yra tokių vadovėlių, kuriuose, pavyzdžiui, būtų mokoma, kaip tapti filosofu ar filosofe. Tai tas mano kelias buvo toksai, nežinau, galbūt iš pradžių buvo daug visokių dalykų, kurie galiausiai vis tiek atėdė į filosofiją. Mhm. Tai pradėjau aš studijuoti filologijos fakultete, lietuvių kalbą ir literatūrą, iš čia tą paslaptingą užuominą apie poetiką, nes poetika, kaip žinot, su literatūros teorija siejasi labai smarkiai. Ir bestudijuojant būtent literatūros teoriją, Vilniaus universitete buvo įkurtos filosofijos studijos. Ir tuo metu aš buvau 3 kurse ir man buvo tokia problema, ką daryti.
nes viena vertus jau mažai buvo likę literatūros studijų, norėjosi baigti. Kita vertus, filosofija tuo metu jau mane labai traukė ir viliojo, nes kažkaip aš nuo trečio kurso pradėjau pati savarankiškai studijuoti tekstus. Ir tie tekstai kažkaip natūraliai atvedė prie filosofijos tekstų. Nes mano tema buvo interpretacija, referencijos problema, ženklo problema ir kažkaip visos tos problemos natūraliai atvedė prie Derrida. Mhm. Nes tarsi skaičiau ir Pyrsą, ir Bartą, ir Eko, bet vat, to galutinio atsakymo visada trūko ir būtent Derrida buvo tas autorius, kuris, sakykime, sugebėjo tas problemas vat, kažkaip sufokusuoti, užaštrinti. Ir savo baigiamajam darbe aš jau rašiau apie referencijos ir reprezentacijos problemą ir ėmiausi būtent Derrida. Mhm. Jau čia filologijos studijose turite? Taip, čia buvo filologijos studijų baigiamasis darbas. Mhm. Bet tuo pat metu pradėjau lankyti ir filosofijos paskaitas. Tai ten iš karto pasirinkome mes Šliogerio paskaitos. Kaip dabar atsimenu, vadinosi kursas Transcendencijos profiliai. Mhm. Tai kažkaip labai juokinga dabar atrodo. Ir vat, būtent per Šliogerio paskaitas įėjome, ar tiksliau, nu, iš pradžių mes keliese lankėm tas paskaitas. Mhm. Paskui kažkaip, tai man rodėsi vis svarbiau ir svarbiau šitos paskaitos ir galbūt tai ir lėmė mano apsisprendimą būtent sukti filosofiją. Mhm. Nes jau jūsų disertacijos tema skamba visai chrestomatiškai filosofiškai, net negalima būtų dėl to ginčyti, subjektyvumo metafizikos krizė, Heideggeris, Levinas ir Derrida. Ir jau iš karto rodo, kad tos problemos yra iš šiuolaikinė pusė krypstančios minties, nes jos plėtojamos įvairiai šių autorių, netgi ir Levino, Heideggerio ar Derrida, iki šiol, manau, aktualios kažkaip plėtojamos. O kaip jūs susiejote savo disertaciją šios autorius, per kokį aspektą, koks yra lemiantis, sakykime, jeigu taip jau sakyčiau, kas čia yra ženklas, jeigu naudosim Derrida terminą, kaip probleminis ženklas jūsų disertacijoje iš šio pavadinimo? Tai pavadinimas skamba subjektyvumo metafizikos krizė, tai šiaip iš tikrųjų norėjau pavadinti subjektyvumo dekonstrukciją, bet tiesiog to žodžio vengiau turėdama omeny tuo metu tokia alergija šitam žodžiui, kuri galbūt net ir neišnykus yra. Nes dekonstrukcija buvo, gal ir tebėra toks baubas, kuris siejamas su vertybių stoka, moralumu ir taip toliau ir panašiai. Tai norėdama atsiriboti nuo šito konteksto, tiesiog pasirinkau formuluoti subjektyvumą metafizikos krizę. Bet turėjau omeny būtent tas klasikinio metafizinio subjekto išardymą. Ir va šitie trys autoriai man pasirodė kiekvienas savaip dekonstruojantis būtent tą klasikinį subjektą. Ir man matėsi labai aiški sąsaja tarp vėlyvojo Heideggerio ir Derrida, tai atrodo akivaizdu. Ir kita vertus tarp Levino santykio ir kitybės apmąstymo ir Derrida. Nes jeigu galvojam, ką reiškia, pavyzdžiui, Derrida savoka diferansas tai yra ir kitybė, ir kartu laikas, temporalumas, atidėjimas. Tai va šitie du, sakykime, aspektai buvo kertiniai ir tiek Heideggeris, tiek Levinas, manau, davė pakankamai argumentų ir kitybės problematikai, ir laiko temporalumo problematikai. Dabar dar šiek tiek aš norėčiau sustaptelti prie jūsų įvardinto jau Šliogerio, kai sako to, kuris apsprendė jūs tarsi kažkiek tai paskaitos, bet klausimas būtų daugiau ne apie patį Šliogerį, bet apie filosofijos, nu, kaip tokios, kaip mokytojas, galim sakyti, kad yra tradicijos atitinkamas filosofinės mokyklos. Ar laikote ką nors savo mokytojais? Nu, Šliogeris buvo jūsų disertacijos vadovas, kiek man žinoma yra.
Bet bent jau, jeigu žvilgtelėjus į problematiką, kurią jūs nagrinėjate ar autorius, jeigu kalbėt apie Šliogerį, atrodo, kad jeigu jūs jėja kažkoks santykis, tai tik polemiškas. Netgi sakau, vienos knygos pavadinimo paantraštį yra nepamatinės filosofijos problemos, kurias galima traktuoti kaip tiesioginę nuorodą į pamatinės filosofijos problemas, kurias irgi yra paantraštė kitus jūsų disertacijos vadovą. Arba galbūt kažkai kiti autoriai, arba kolegos, netgi dabar, į kuriuos jūs laikote autoritetais ar mokytais savo filosofijos. Ar pagaliau jūs manote, kad yra svarbus šis santykis, vat, mokinės ar ten kaip filosofijai pačioje. Jau bet ne tai, kad svarbus egzistenciškai, bet kaip, kaip tradicijoje, kaip mąstytojai besiformuojančiai. Nu, čia sunkus toks klausimas, nes vat, jūs pradėjot nuo profesoriaus Šliogerio, tai galiu pasakyti, kad jis buvo tas žmogus, kuris vat, pasakė tą frazę, kai aš ištariau, kad labai norėčiau rašyti disertaciją iš filosofijos temos, bet tarsi nesijaučiau turinti kompetencijos, kadangi baigiau lietuvių kalbą ir literatūrą, tai Šliogeris buvo tas žmogus, kuris ir pasakė, kad jeigu norisi rašyti darbą iš filosofijos, tai reikia rašyti. Tai taip aš tapau jo doktorantė, bet tarsi tas vat, mokytojo mokinio santykis neužsimesgė ir bendros kalbos mes nelabai radom, kadangi profesorius Šliogeris, manau, yra vis tiek toksai modernybės žmogus ir viskas, kas siejasi su šio laikinė filosofija, jam buvo taip svetima ir jis jos nuoširdžiai nesuprato ir nemėgo. Tai šia prasme aš tą disertaciją rašiau visiškai viena, tarsi be jokios išorinės pagalbos ir buvo tuo metu labai sunku. Rėmiausi tik tai autoriais ir tom keliom knygom, kurias jau tuo metu galima buvo gauti iš užsienio. Tai vat, tie mano mokytojai tai buvo anglakalbiai tekstai iš tikrųjų. O dabartinė situacija kaip nors, ar čia, ar jūs manot, kad vis dėlto jūsų atveju nėra tokių, kuris galima vadinti nu, mokytojais, ar sakykime, priskirtume save kokiai nors tradicijai? Na, nežinau, ar su šiuolaikinė filosofija mes dar jau galim, kaip sakoma, kalbėti apie kokią tradiciją. Yra daugybė tendencijų ir tos tendencijos dažnai tokios netgi konkuruojančios tarpusavyje ir nežinau, aš tai sunkiai save galiu priskirti kokiai nors mokyklai ar tradicijai, ar sakyti, kad štai vat tas ir tas filosofas ar filosofija yra mano mokytojas. Jau dabar, kadangi mano šiuo atveju tokio klausimo specifikoje aš privilegijuotai situacijai, tai galėčiau klausti vis tiek šiek tiek priskirdamas jūs, nes autoriai, kuriais jūs domite ir problemos, kuriais jūs rašote pagal atitinkamą klasifikaciją, gali būti priskirtina vadinamai kontinentiniai filosofijai. Arba nu, fenomenologiniai ir hermeneutiniai tai krypčiai. Analitinė vis tiek tradicija, bent jau kiek man teko skaityti, jūs neliečiat klausimą. Tai, o čia vis tiek yra toks, tuo labiau dar prancūziškai, vis tiek akcentas yra į prancūzę kalbius. Derida, Lakanas, Baudrillardui netgi mažiau, bet vis tiek irgi... Nu, taip pat domiuosi ir Agambinu, kuris yra italas, Žižeku, kuris yra pasaulio pilietis. O patys pasirinkimas šis, vat, kai jūs tarsi šiek tiek minėjot apie Derida, kuris išsprendė tarsi klausimus, kurie jums kilo filologijos fakultete berašant. Ar čia nėra tokio kažkokios dar kitų pasirinkimo kriterijų aktualybės, kad štai jie buvo tarsi netrinėti, kažkokie populiarūs tuo metu, ar nežinomi, nežinau, čia tokia galėtų būti. Ar jūs mokėt prancūzų kalbą, pavyzdžiui, sakykime? Pradėjau aš skaityti anglų kalbą tuos tekstus, tik vėliau jau prancūzų kultūros centre mokiausi prancūzų kalbos. Bet tas mano interesas buvo, nežinau, visiškai turbūt spontaniškas, toksai intuityvus, kadangi tos problemos, man atrodė, svarbios, įdomios ir nebuvo tokio, sakykime, merkantiliško intereso, kad nieks nedarė, tai aš pirmą padarysiu. Nes kartais yra mokslė toks kriterijus, reikalaujama kažkokio naujumo ir ieškama tada kažkokių netgi nišinių, bent jau dabar autorių, ir jie disertacijos iš jų rašomas ir panašiai. Taip, dabar jau apsvirėžiama, kuris laukas netyrinėtas ir apsisprendžiama dėl to, bet mano tie sprendimai, sakau, buvo labai tokie, nežinau, galbūt rėmėsi labiau tokia intuicija, tokiu grinai gyvų interesu, kas man svarbu tuo metu.
teko kažkur girdėti, kad jūs tarsi minėjote, kad jūsų darbo specifika yra tokia, kad jūs imate kažkokią vieną problemą, nu, kartais galima ir iš knygų, tai matyti, kai skaitai ten psichoanalizė, pavyzdžiui, ar dekonstrukcija, Derida, ir stengiatės ją, nu, tarsi, nu, išanagrinėti, ją iš aptarti ir panašiai. Ir tada einate prie kitos. Ar čia teisinga tokia, ar čia tik daugiau kalbų lygmenį, ar yra toks kažkoks požiūrės? Na, gal čia taip savaime išeina, kad iškyla kažkoks, pavyzdžiui, iššūkis. Skaitai tekstą ir jo nesupranti. Mhm. Man yra tai buvę, pavyzdžiui, su Greimo, Algirdo Juliaus Greimo tekstu. Aš atsimenu, skaičiau vieną jo tekstą ir tiesiog supratau, kad nesuprantu to teksto. Ir mane apimė toks kažkoks įsiūtis, nežinau, kaip tai pavadinti. Ir galbūt tai vat, buvo tas variklis, kuris mane vertė įsigilinti ir suprasti, apie ką ten rašoma. Taip aš, sakykime, jau į tą semiotikos lauką. Buvo toks laikas, kai aš domėjausi būtent semiotikos teorija. Supratau, nes šioje vietoje aš kažkaip prisiminiau, taip prisimindamas va šitą jūsų ištarą, tarsi prisiminiau kažkada tai seniai skaityta apie Umberto Eko irgi darbo metodiką ir jis irgi kažkaip vat, labai panašiai deklaravo, kad rašydamas apie ką nors arba rašydamas ar mąstydamas, jis tarsi bando kaip tik ištyrinėti vos ne visą tai, kas apie tai buvo pasakyta, rašyta ir daryta. Bet tada, kad atsimenu, prieš keletą metų, kai skaičiau Umberto Ekos, jau aš atsimenu, dabar Deliozas, jūsų konceptualus autorius, kažkada kalbėjo apie Umberto Eko, kad jam siaubą keliantis mąstytojas buvo. Ir jis argumentavo, kodėl, kad kai skaito apie Umberto Eko kažkokias tyrinėtas problemas, kad jis sudaro įspūdį žmogaus suprantančio ir žinančio apie tai. Tai reiškia, iš tikrųjų, kaip sakyti, pilnai įsisavinusi tą problemą. Bet netgi Umberto Eko, reiškia, iškėlė rankas, sako, dabar tiek yra lektūros ir tiek tos problematikos įvairoviškos, kad jau įsigilinti tą problemą kažkokį keliančią yra faktiškai neįmanomas dalykas žmogaus atveju. Tai aš sakau, gal kiek yra, kur čia riba, važiu, kur tu pradedi jausti, kad viskas baigėsi šitą problemą, aš pakanka, nebereikia daugiau jos nagrinėti, arba jinai išsisėmė, vienu žodžiu, čia va toks klausimas būtų iš tos pusės. Kaip tai va tas nežinojimas, nesupratimas galbūt ir duoda tą impulsą tirti, tyrinėti, bet aišku, mano tyrimas yra toks, aš tyriu tol, kol atrandu kažkokius atsakymus arba jau. Pasiekiu kojomis tą dugną. Kai, pavyzdžiui, jau supranti, kaip veikia semiotikos disciplina ir kaip ją taikom ir kur yra jos ribos, tad kai pasidaro aiškio žaidimo taisyklės, tai kažkaip dingsta ir tas jau filosofinis interesas. Tada įdomu patyrinėti, pavyzdžiui, Derida dekonstrukcijos sampratą arba taip galiausiai susidūriau su Lakano reikšmės teorija ir pasąmonės teorija, bet vis tiek ateina toks laikas, kai tarsi aptinki jau tas ribas ir, pavyzdžiui, ir su Derida irgi tas pats yra, kad tie jo, sakykime, mąstymo, nežinau, sunku tai pavadinti metodais, bet, sakykime, na tokie minties formulavimo, sakykime, visa ta akrobatika, jinai kiekvieną kartą pasikartoja, tik su kitu konceptu. Ir tarsi jau po to šitą problemą išsisėmė ir tarsi norisi vėl ieškoti tų naujų iššūkių, naujų klausimų. Tai, pavyzdžiui, Deliozas man yra toks autorius, kurio ribų aš neaptinku. Kadangi kiekvienoje knygoje jis iš esmės sukuria visiškai naują konceptualinį aparatą. Pradedant dar apie šiuolaikinę filosofiją, apie kurią autorius jau dabar sukasi mūsų pokalbis. Jūs vienoje savo iš pirmųjų knygų, tikriausiai nebesimenu dabar kurioj, rašėte, kad visus šios autorius sieja esencializmo kritikos poziciją. Tai toks anti-esencialistinė pozicija. Taip pat sakote, kad kaip su dauguma autorių galima susieti tokią relativistinę ir antiracionalistinę poziciją, nu, kurios jūs tarsi irgi ir pati laikotės savo filosofiniuose tekstuose. Tačiau tuo pačiu, kas man buvo įdomu šioje vietoje, beskaitant, kad jūs kalbate apie tai, kad reikia surasti tokias signifikacijos, reiškia, atrodytų tekmė, begalinė atsiveria, kai postuluoji tą tokį relativizmą, antiracionalumą, antiesencializmą,
Bet vis dėlto jūs manot, kad būtina surasti va šios tokios signifikacijos ribą kažkokią. Tai aš dabar sakau, ar nekyla tokio mąstymo, reiškiasi, ir apsiribojime, tos va trigubą anti, ir vis tiek signifikacijos ribos paieška, ar nekyla tokio uždaro kažkokio besisukančio mąstymo grėsmė, kad papuolame į spastus kažkokius. Tarsi viskas atvira, bet ne, vis tiek aš turiu ieškoti ribos. Nežinau, ar ją įmanoma rasti tada. Na, gal ir sutikčiau dėl jūsų pastabos, kad visus minėtus autorius sieja būtent tą anti-esencialistinį nuostatą. Galbūt ginčyčiausi dėl jūsų to apibrėžimo, kad tai relativistinės teorijos, nes relativizmas tarsi reiškia, kad vat, nėra jokių vertybių, jokių atramos taškų. Iš tikrųjų, tų taškų yra, bet galbūt jie nėra tokie, kaip pasakyti, įkaltė marmurė kaip metafizinė tradicijai. Taip pat jūsų trečias teiginys dėl antiracionalizmo irgi, sakyčiau, toks truputį abejotinės, nes taip išeitų, kad jų proto kaip ir nebereikia šiuo laikiniam filosofam. Tai aišku, vis dėlto tas racionalumo, manau, imperatyvas išlieka, tiesiog galbūt jis yra kitaip formuojamas. O dabar dėl tų signifikacijos tėkmių, tai taip, sakykime, Derida atveju, tai iš tikrųjų jis postuluoja tą, sakykime, nesibaigiančių reikšmių grandinę. Ta pati turbūt sakytų ir Lakanas, bet jie nesako, kad absoliučiai neįmanoma, pavyzdžiui, pagauti ar apibrėžti reikšmės, ar ne? Tiesiog sakoma, kad yra tam tikri na, reikšmių susikirtimo taškai, tam tikros laikinos tapatybės, bet nėra jokių esminių galutinų ir visam laikui apibrėžtų tapatybių. Tai tiesiog keičiasi va šitas fokusas nuo, sakykime, vietoj amžinybės ir tapatybės mes turime laiką ir kismą. Kismą ir kitybę. A tai šis va, atrastas toks laikas ir kitybė ir yra ta signifikuojančios tokios begalybės riba? Nežinau, tai jeigu kalbėsime Derida ir Lakano kontekste, tai taip, tai reikšmė, sakykime, yra jiems ta galutinė riba, bet jeigu pereinam į Deliozo ir Gvatari kontekstą, tai jie labai skeptiškai vertina visą tą lingvistinę paradigmą, kurią rėmėsi struktūralizmas ir postruktūralizmas. Ir kaip tik jie išranda naujas sąvokas tam, pavyzdžiui, mašinos sąvoką, tam, kad galėtų atsiriboti nuo visų lingvistinių modelių. O kaip jūs apibrėžtumėte pačią šitą sąvoką, diskursą? Ar manot, kad jinai iš tikrųjų yra ypatingai svarbi ir čia tokia lemtinga šiuolaikinė filosofija? Tai būtų turbūt lemtinga postruktūralistiniam diskursui. Čia jau tarsi sviestas vistotas. Postruktūralistiniai paradigmai. Nes visas postruktūralizmas iš tikrųjų remiasi tų, sakykime, lingvistinių struktūrų na, prioritetu. Visi fenomenai, kurie egzistuoja, manoma, kad jie egzistuoja būtent kaip duoti per kalbą, kaip lingvistiniai konstruktai. Tai šia prasme šita paradigma iš tikrųjų įteisina tą diskurso prioritetą, bet tuomet iškyla tikrovės klausimas. Jeigu viskas yra diskursas, tai kaip mes tada galime pasiekti tą tikrovę ir ar jinai yra prieinama mums tik kalbiškai, ar vis dėlto egzistuoja kažkokie dalykai, kurie yra iki ar anapus kalbos. Tai šitas prieštaravimas, man atrodo, akivaizdus ir Lakano tekstuose, apie tai kalba ir Judith Butler, ir Žižekas, kad iš tikrųjų tai yra vat, viena iš tokių šiuolaikinės filosofijos problemų. Turite menį tas toks paradoksalumas, kai iškyla tikrovės klausimas? Taip, taip. Taip, nes aš kaip tik sekantis mano klausimas, kurį užsirašiau, būtent yra, kad tikrovės klausimas iškyla. Kai mes apibrėžim patį diskursyvumą, kaip jis ten bebūtų suprantamas, bet iš karto iškyla tikrovės klausimas. Ir jis vienai par kitaip tampa tokia problema numeris vienas, atrodo, tu visiems, nu, visiems diskursams, jau pasivadinkim.
Bet tada man norėtųsi šitokios eksplikacijos. Aš galvoju, o ko čia skiriasi nuo tradicinės tos būties klausimo? Tikrovės klausimas. Ar tik tai tuo, kad, kaip čia galima būtų pasakyti, kad sekant vos ne Nyčės tokiam variacijom kritikos jau prasidėjusios su Nyčiam, metafizikos ir kitų dalykų, ir sakome, kad čia pasikeitė tik tai tas, peržengimo arba transjudesys ir jau kalbam apie tai, kas yra čia ant žemės, nesakysiu Nyčės, o ne tai, kas yra ten kažkur danguje, apie ką aš nekėjau vos ne ten tam viduramžių teologiją su visais kitais prieš akį. Tai tikrovės ta problema, ar jinai iš tikrųjų čia yra kažkokia kita problema, ar koks skirtumas nubūties, pavyzdžiui, sakyčiau, problema. Na, tai čia jau grinai toksai atsiranda, kaip pasakyti, post subjekto klausimas, kad iš tikrųjų iš pradžio, jeigu taip grubiai kalbant, atrandama būtis, ar ne, po to atrandama, kad būti konstruoja sąmonė, tai dabar jau, kai pripažįstam, kad viskas yra sąmonė ir jos konstruktai ir kalba, tai vėl dabar iškyla klausimas, kaip grįžti atgal ir prisikabinti prie tos tikrovės. Tai čia jau labiau toksai šitas klausimas apie tikrovį yra post-subjektyvumo klausimas galbūt. Kaip tą subjektą išversti atgal į išorę? Tai vat, jūsų minėti tie autoriai Heideggeris, Levinas ir Derrida, man atrodo, tą judesį ir atlieka. Bando paaiškinti, kaip subjektas gali atsiverti kažkam, kas nėra jis pats, kaip tapatybė gali atsiverti kitybei, kaip vidujybė gali išsiversti išorę. Tai tas transjudesys išlieka tik tiek, kad jis nebebūtų. Galbūt kryptis keičias dabar iš subjekto į išorę. Nes jeigu, sakykime, vėl kalbėtumėm apie būtimus, vėl viską gražintų tokiai tradicinės metafizikos, tokios dekartiškos. Na, taip, tokį naivų jį būvį. Kadangi jūs esate tikrai šiuolaikinių filosofinių procesų tyrinėtojų ir žinovė, o mes kalbam vis tiek, va, Heideggeris, Derrida, Lacanas, netgi kiti Deleuzas, jo tarsi vis tiek tokia jau šiek tiek, nors ir trumpos istorijos, bet vis tiek praeitis. Ir dabar, kai kalbam apie šiuolaikinę filosofiją, tokių atrodytų labai didelių figūrų ir nėra. O nors jau yra ir kartos praėjusia, ne viena galbūt pasikeitusi šitų filosofų įtakota. Ar čia toks labai klaidingas įspūdis? Vis dėlto yra kažkokių naujų vardų, naujų idėjų, ar dar ne laikas, kaip manote? Na, gal iš tikrųjų tokių dinozaurinių figūrų tarsi ir nematomų horizonte, bet aš tai siečiau galbūt su tuo, kad keičiasi pačios filosofijos pobūdis. Ir tai, ką anksčiau mes buvom linkę vadinti filosofiją, dabar iš esmės palenda po kitom disciplinom. Kadangi atsirado tokios naujos, sakykim, kryptis, kaip vizualumo studijos, kino studijos, performatyvumo studijos, pagaliau lytiškumo studijos, tai kai kurie mokslininkai, kurių kompetenciją mes galbūt galėtumėm įvardinti kaip filosofinė, jie tiesiog dirba vat, kažkokiose specifinėse srityse, kurios kartais įgyja ir kitus pavadinimus. Tai manau, kad filosofija labai stipriai diseminavo ir pamaitino naujas besikuriančias disciplinas. Ir tų figūrų iš tikrųjų yra, tai pavyzdžiui, Judith Butler, nebijotina figūra, Giorgio Gambinas, teberašantis, tebekuriantis, Hartas ir Negri. Čia, kaip sakoma, koks kieno skonis, bet iš tikrųjų aš manau, kad vis dar tebėra stiprių iškilių figūrų. Taip pat ir tokių, kurios galbūt neįgyja tokio kultinio statuso, vien dėl to, kad, sakykime, filosofija jau nesiejama ten su Paryžiumi arba tam tikrom, sakykime, kultiniam figūrom, bet labai daug tų žmonių visame pasaulyje ir jie dažnai dirba savo darbą, neužsiima jokiais viešaisiais ryšiais. Tai čia gal toks truputį yra. Filosofija vis labiau tampa jau tokių profesijos dalykų, o ne, sakykime, gyvenimo stilium, buvimu žvaigžde ir taip toliau.
kas sėtinė su praeito laikmečio tokiais dinozaurus. Taip, sako. Taip, jie, taip sakoma, mėgo šitą išskirtinį statusą ir galbūt norėjo būti tokiam išskirtiniam figūrom. Mhm. Kartais, kai mes kalbam apie dekonstrukciją, susidaro toks įspūdis, kad tai netgi žodis, kuris gali apibūdinti šio laikinę mintį. Nu, bent jau kažkokia, nu, kaip sakot, ne tai, kad metodika, nežinau, būdų, kaip galima problemas kažkokias kelti. Filosofavimo būdas galbūt. Galbūt netgi taip. Bet jūs savo knygą labai aiškiai apibrėžėt, tarp kitų nurodydama iš skirtingus autorius, interpretatorius, kad, pavyzdžiui, nu, konstrukcija gali būti traktuojama kaip teksto interpretavimo būdas, kaip transcendentalinės refleksijos filosofijos variantas. Privačių žodynų besiremianti fantazija, anarchizmą ir negatyvų fundamentalizmą, postuluojantį judėjiško misticizmo atšaką, politiškumą ir etiškumą galimybę atverinti teoriją. Labai skirtingas, netgi atrodytų kartais visiškai prieštaraujančias viena kitai, jeigu taip galėtum subendrinti jos. O kaip jums atrodo pačiai, vis dėlto, kuri čia apibrėžtis dekonstrukcijos yra priimtiniausia ir kur turėtų būti padėtas pagrindinis akcentas? O iš to tada seka ir kitas klausimas. Kas yra svarbiau pačiai dekonstrukcijai, su kuo santykis, ar su Haidegerio destrukcija, ar su Sosiūro struktūrinė lingvistika? Mhm. Na tai dekonstrukciją labai bendrai galime vadinti visų savaime suprantamybių ir duotybių išardymą. Mhm. Tai šia prasme dekonstrukcija tai galbūt labai arti yra to, ką vadiname kritinė teorija, kritiniu mąstymu. Mhm. Būtent savaime suprantamybių ardymas. Tai sakyčiau, man čia tokia bendriausia yra dekonstrukcijos reikšmė ir šią prasme ir kitus autorius galime vadinti dekonstrukcijos autoriais, kad ir tą patį Deleuzą. Tie, kurie tą intenciją turi tokią pačią, turi tu minis savaime. Taip, tai yra kritinė refleksija, bet kokio automatizmo ir suprantamybių demaskavimas ir na, sakykime, problemos iškelimas, formulavimas. Šia prasme, tai universalus filosofinis judesys. Mhm. Būdingas ne tik Derida, bet kiekvienam turbūt, kuris imasi filosofijos. Mhm. O tai tada, jeigu antra dalis šito klausimo, tai kas artimiau tada dekonstrukcija? Ir galbūt ne tai, kad artimiau, bet svarbiau, gal nu, tokiam principo lygmenį, jeigu mes keltume. Tai aš manau, šitos abi įtakos yra svarbios, nes jaučiame ir Haidegerio tą įtaką labai stipriai. Ir sakau, vėlyvasis Haidegeris iš tikrųjų padarė milžinišką įtaką Derida, nes būtent jau jis suformulavo tas esaties, nesaties ir laiko ir laikiškumo problematiką. Sosiūras vėlgi svarbus, kadangi Sosiūras apibrėžė reikšmės funkcionavimo modelį. Tai praktiškai visa šita poststruktūralistinė teorija remiasi esminiais Sosiūro postulatais, pavyzdžiui, ženklo arbitralumo idėja, signifikato, signifikanto perskirą ir taip toliau ir panašiai. Tai, kad jie paskui jau tuos modelius ardo, čia kitas klausimas, bet ta prasme jie juos priima kaip tam tikrą atramos tašką. Nes minėtai mano knygoje jūs taip pat ir sakot, kad ženklo arbitralumo idėja ir diferenciacijos principas leido Derida tarsi apibendrinti lingvistinės reikšmės funkcionavimo modelį ir nu, paversti į signifikacijos principų. Tai galima sakyti, kad jis įdiegė haidegerišką refleksyvumą į sosiūrinę lingvistiką. Supratau. Privertė Sosiūrą filosofuoti. Ko jis nesiekė. Apie pėtsako pėtsaką ir taip toliau. Taip, supratau. Bet čia man tokia truputį, nežinau, kaip jūs sutiktumėt, kartais atrodo, kad toks apibrieštumas, va, Derida, gal jis ir galimas, truputį susiaurina kartais, atrodo, Derida siekį, man atrodo, nes signifikacijos vis tiek, toks signifikacijos principas rodo, kad mes norim kažkaip tai apibrėžti patį Derida principą, bet kiek man teko skaityti, kartais susidaro toks įspūdis, kad Derida net tai nerūpi. Jam tik rūpi tiesiog rodyti kažkokius prieštaringumus, kur jisai tik, nu, kokie tekstą imtų. Jisai atliko savo darbą, parodė, kad prieštaravimai yra tokie, o jūs jau ten paskui gaudykitės kaip norit, kas ten toliau seka. Sakau, ar nėra čia toks truputį jos paties siekio susiaurinimas, kaip jūs manote?
Tai tiesiog šitie reikšmės išardymo principai yra, manau, svarbus. Ne tik kaip jo tyrimo objektas, bet ir kaip metodas, tai ką jūs dabar pasakėte. Mm. Tai jeigu jis parodo, kaip išardoma sosiūriška kalbos sistema, nes sosiūrai kalbos sistema yra visiškai uždara, kiekvienas elementas turi reikšmę tik tos sistemos viduje. Tai ką daro poststruktūralistai? Jie tą struktūrą atidaro ir pasako, kad kiekvienas elementas gali nurodyti į kitą elementą, šis į kitą elementą ir reikšmė yra begalinis procesas. Tai galima sakyti, kad Derrida šitą principą universalizuoja ir matom, kaip jis jį paleidžia, kaip kokį ginklą tiesiog. Įmeta šitą bombą į bet kurį tekstą ir pradeda, kaip sakoma, išpakuoti tas reikšmes, kol galiausiai parodo, kad visos reikšmės prieštarauja vienos kitom ir tekstas sproksta. Tai aš nematyčiau čia jokio prieštaravimo iš tikrųjų. Kai Derrida kalba vat, apie etiškumą, jis vėl atrodo labai priartėja prie Vingenšteino, tos etinės sampratos. Atrodo, tarsi būtų ta pati moneta tik iš kitos pusės. Ką aš noriu pasakyti, kad Derrida irgi kalba apie tai, kaip jūs rašote, kad etinis santykis yra neįmanomas, nes jeigu jis tik yra įvykęs, tai jis jau praradęs etiškumą. Vingenšteinas kalba labai panašiai, jis sako, kad etika nėra absurdas, bet jeigu tik mes ją išreiškėme, jinai tampa absurdiška. Toks dar vienas, reiškiasi, suartėjimas. Bet tada vėl matome paties etinio diskurso jau kaip lingvistinio atitinkamų dalyko neįmanomumą. Kaip čia su Derrida vis dėlto yra? Jis svarsto tarsi etinius klausimus, bet jeigu jis labai arti Vingenšteino, taip kaip aš nurodžiau, tai kažin, kiek jis įmanomas tas diskursas etinis. Aš manau, kad svarsto iš tikrųjų tos klausimus ir etika čia neišnyksta tik dėl to, kad ji yra sunkiai apibrėžiama. Tai Vadeliozas yra pasiūlęs labai paprastą distinkciją tarp moralės ir etikos. Moralė yra tai, kas remiasi tam tikrų normų arba taisyklių sistema. Nu, vat Kanto imperatyvai arba maksimos, ar ne? Mes žinome, ką turime padaryti vienu ar kitu momentu, ar ne? Ir priešingai etika yra tai, kas, na, sakykime, nenumatoma ir neapibrėžiama. Tai šia prasme, iš tikrųjų, Derrida sprendžia etikos problemas. Tas problemas, kurių mes iš anksto nežinome, kaip išspręsti. Negalime numatyti, suformuluoti ir tiksliai apibrėžti. Nes jeigu tik jos būtų, kaip sakoma, aiškios mums ir duotos iš karto, tai jau būtų moralės klausimai. Vos tik, sakykime, tai yra kažkokia standartinė, tradicinė situacija, kad mes žinom, jeigu tai, tai tokiu būdu ta etinė situacija yra sunaikinama kaip tokia. Būtent tas neapibrieštumas, tai, kad kiekvieną kartą subjektas turi išrasti, pagaminti tą etinį sprendimą ir apibrėžia etiką kaip etiką. Bet jokių būdų tai nereiškia, kad Derrida atsisako spręsti etinius klausimus arba juos padaro reliatyvius ir taip toliau ir panašiai. Nes tokių kaltinimų buvo, man atrodo, išsakyta Derrida atžvilgiu. Viename savo interviu teigiate, kad Derrida tarsi nesiemė nuosekliai plėtoti politinės problematikos. O ką jūs turite omeny, taip sakydama, nes tarsi yra tekstų, kuriuos Derrida yra, apie taip, kurias rašė. Čia gal aš truputį per stipriai pasakiau, nes yra, pavyzdžiui, Markso šmėklos ar taip, ne, arba kiti tekstai, kur kalbama apie politiškumą, draugystės politiką, pavyzdžiui, ar ne. Bet tarsi tie klausimai sprendžiami vat, grinai tokių, na, vat, diskurso plotmėje, kaip mes jau pradėjom kalbėti. Ir iš to nekyla jokių implikacijų, na, sakykime, kurios būtų galima panaudoti. Praktikai? Ar kaip? Na, taip, pavyzdžiui, apibrėžiant vieną ar kitą politinį veiksmą. Tai aš nežinau nei vieno aktyvistinio judėjimo, kuris, pavyzdžiui, kiltų remintis Derrida idėjomis. Bet žinau pakankamai aktyvistų ar aktyvistų grupių, kurie kilo iš Deliozo ir Gvatari tekstų. Tai va čia man tas skirtumas yra akivaizdus.
Iš tikrųjų, gal čia tarsi pasirodo pats kiekvieno filosofo specifiškumas, nes kai skaitom Derrida tekstus, jam ir atrodo, kad jiem rūpi tokie, jeigu dar išlaikysim tas senasias apibrėžtis teorinio mąstymo, reiškia plotmė tokia. Taip apibrėžti demokratiją, ar jinai jau atėjus, ar jau praėjus, ar dar tik ateinanti, ar ne? Bet kažkaip va, tie klausimai nepriverčia mūsų išeiti į gatvę, pavyzdžiui, ir pareikalauti tos demokratijos. Taip, jis čia suartėja su ta analitinė tradicija, kurie, pavyzdžiui, sakykime, spręsdami kažkokį tai etinį klausimą, svarsto, pavyzdžiui, kaip funkcionuoja, kad ir galima sakyti, sąvoka gėris, taip, ir viskas. Taip. Bet dabar kokias sąsajas, nes ir etika, ir politika, kaip mes žinome, tiesiog įsijęs, pagal, sakau, tradicinė klasikinė apibrėžtis su praktinė, tą lygmenį. Taip, reiškia, taip, šitos... konkrečių veiksmų, sakykime. Taip. O jie čia tarsi neimplikuoja tokio dalyko. Arba jeigu implikuoja, galbūt sakau, aš kažkaip tų dalykų ne visai žinau. Jeigu implikuoja, vis dėlto tada įdomu, kaip jūs matytumėt, kaip implikuoja, pavyzdžiui, kaip Derrida svarstymė apie politiką, kad ir Markso šmėklose gali implikuoti pačią politikos ar transformaciją, ar ką aš. Čia man dabar spontaniškai šis klausimas kilo, beklausant jūsų, kaip jūs... Tai kaip aš sakiau, aš tai kažkaip nematau tų tiesioginių sąsajų tarp konkrečių politinių judėjimų, sakykime, ir Derrida formuluojamų judėjimų. Vis dar ir šiandien, man atrodo, vyrauja toks požiūris, kad psichoanalizė tai kažkokia nėra pilnavertė filosofija. O kaip jūsų manimo, koks yra santykis psichoanalizės su filosofija? Ar nėra taip, kad filosofija po truputį va šiuose tokiuose diskursuose praranda kažkokį savo savitumą ir ją tiesiog užima psichoanalizė arba pakeičia, nežinau, kaip čia būtų geriau pasakyti. Nes tas meta judesys, kaip mes jau kalbėjome, į link būties viskas, tada psichoanalizė puikiausiai gali išspręsti problemas, nes jinai kilki savo kiltimi, kaip tiesiog susijusi su žmogišku gyvenimu, pasiūlo pakankamai vykusius sprendimus, net ir mąstymo plotmėje. Koks santykis? Nepilnavertė filosofija ir kokio prasme pilnavertė? Nu, čia dėl to vertiškumo tai vėlgi sunku pasakyti, bet akivaizdu, kad psichoanalizė tikrai nėra filosofija. Tai yra terapija, gydymo metodas, kurį Freudas praktikavo savo kabinete su privačiais pacientais. Tai čia, kaip sakoma, nėra ko slėpti. Tai grinai yra tam tikra metodika, kurią Freudas įkūrė grinai remdamasis praktiniais tokiais pavyzdžiais. Kaip žinote, jisai aprašydavo kiekvieną savo pacientą ir jau kai turėdavo daug tų visų atvejų, bandydavo atrasti kažkokius ten tų atvejų vat, panašumus. Ar ne? Vat, taip jis išradinėjo tą savo metodą. Labai psichoanalizė pasikeičia su Lakanu, kuris, galima sakyti, atsiriboja nuo tos tokios kūniškosios materijos ir kalba apie tai, kad pasąmonė nėra kažkokių impulsų talpikla, o pasąmonė yra tokia pati struktūra, kaip ir visos kitos kalbinės struktūros. Ir šia prasme jisai jau kalba apie pasąmonę vėlgi kaip apie reikšmių sistemą. Tai vat, tas skirtumas yra, manau, labai didelis tarp Freudo ir Lakano, ir Lakanas jau įveda psichoanalizę į bendrą poststruktūralistinį kontekstą. Per pasąmonės koncepto transformaciją, pasąmonės yra būtent, būtent, taip, iš esmės naujai permastydamas, kas yra pasąmonė, kas yra geismas, troškimas, kaip sukūriamos subjekto identifikacijos ir taip toliau. Ir kai jis pasako, kad pasąmonė yra kalba, tai čia mes jau persikeliam į visai kitą paradigmą. Ir dar kitas psichoanalizės etapas, tai turbūt yra Žižeko įsiveržimas, nes Žižekas dar atlieka kitą veiksmą, jis psichoanalizė tarsi paverčia tokia universalia metodologija, kurią galima jau taikyti ne tik subjekto, sakykime, kažkokiai psichopatologijai tirti, bet tai yra universalus metodas, kuriuo galime paaiškinti ir vartotojų kultūrą, ir kiną, ir politiką, praktiškai absoliučiai viską. Tai galbūt galima sakyti, kad per Žižeką psichoanalizė tampa beveik legitimi filosofijos tokia disciplina.
Tokia kaip metodologija, šiek tiek kažko, nu, sakykime, gaivų. Na, filosofavimo, taip, tokia metodologija, tam tikras filosofavimo stilius, nes galbūt, aišku, Žižekas susiję Lakaną labai stipriai su Hegeliu ir vat, padaro tokį, na, universalų kritinį diskursą, kurį jis taiko, kaip žinote, praktiškai visom gyvenimo sritim. Taip, teko matyti jo filmą, taip. Tai taip, vis dėlto, reiškia, aš bent jau taip suprantu, kad psichoanalizė kaip filosofija, jeigu taip galėtume sakyti, legitimuojasi su Lakanu, galima būtų, ir su pasąmonės transformacija. Kai iš tokio pasąmonės jų jusliškumo supratimo jinai tampa to kalbinė, kaip galima pasakyti, taip? Taip, taip. Suprantu, o jeigu kalbinė, tada pasąmonė yra jau kažkaip susijusi su to vadinamu kitu, nes jis yra irgi kažkaip kalbinis, taip? Aš čia... Nu taip, iš esmės galima sakyti, pati kalba yra kitas. Kalba mes nesukuriam, mes socializuodamėsi, jai paklūstame ir tas paklausimas tai yra ir kalbos. Paklūstame kalbos dėsniam. Prisiverčiame sakyti, pavyzdžiui, aš, ar ne, nors aš yra tuščias įvardis, ar ne, bet mes susijame savo vidinius impulsus ir instinktus būtent su tuo bevardžių kalbos ženklu. Ir per tai įvyksta šita, na, savotiškas subjekto susvetimėjimas, bet tuo pačiu tai yra jo socializacija, socialinis mandatas. O kaip Lakano teorija, kur link yra redukuojamas ar išstumimas, jau dabar naudojant psichoanalizės savoką, juslumas? Jeigu, sakykime, Freudo buvo labai aiškiai, sąmonė yra atitinkamas gyvenimas, o štai juslumas yra redukuotas į pasąmonę. O jeigu pasąmonė tampa irgi kalbiška, kur atsiduria juslumas? Lakaniškai teorijai. Na, aš manau, kad juslumas neatskiriamas nuo visų kitų dalykų, kad Lakanui geismas iš esmės yra ta esminė savoka, kuri apibrėžia ne tik subjektą, bet galbūt ir visą, na, socialumą kaip tokį. Tai vat tą momentą paskui iškėlė Deliozas su Gvatari, sakydami, kad geismas tai yra ne tik kažkas, kas yra privatu ir psichopatologiška, bet viskas, kas yra, visas sociumas iš esmės yra konstruojamas geismo. Tai jie, galima sakyti, sujungia, kaip jie vadina, libidinę ekonomiką su politinė ekonomika. Ir sukūrė va, tą savo universalų tokį produkavimo modelį, kuris remiasi geismu, lakanišku geismu. Tai vis dėlto, koks tada čia yra kalbos ir tikrovės santykis jau postruktūralizme? Mes žinom, kad, pavyzdžiui, analitinis vieną turi tokią tiesioginės patirties, netgi jie traktuoja save ir pozicionuoja kaip empiriniais mokslais. Fenomenologinis vėl kitus turi imperatyvumus arba kažkaip deklaruoja, kaip jie pasiekia atitinkamą tikrovę. O kaip yra su vat, psichoanalizė, postruktūralizmu? Koks čia santykis tikrovės ir kalbos? Tai čia gal būtų paprasčiausia duoti Lakano boromėjiškų žiedų pavyzdį, kai jis sako, kad egzistuoja tokia vat, grinai, na, geometrinė, galima sakyti, struktūra, būtent tie boromėjiški žiedai, tai yra trys žiedai, kurie sunerti tokiu būdu, kad ištraukus vieną žiedą, iš visą struktūrą subirėtų, jeigu galite įsivaizduoti. Nelabai, aš kažkaip to negirdėjęs, tai aš tai nelabai. Na, įsivaizduokit, trys žiedus, kurie persinėrė, kiekvienas žiedas persinėrė per kitą žiedą, ar ne? Ir jeigu vieną ištrauksim, visą struktūrą subyra. Tai kiekvienas iš tų trijų žiedų, jo manimų žymi skirtingą plotmę. Ir tos plotmės yra trys, tai yra tikrovės plotmėje, įsivaizdavimo plotmėje ir simbolinė plotmėje. Tai ir visos jos koegzistuoja kartu, ta prasme, negali būti viena be kitos, ir jos tarsi sudaro to psichoanalizės subjekto, na, tokią trinarę realybę iš tikrųjų.
Tai galime sakyti, kad tikrovė Lakano šitoje sistemoje yra tai, kas egzistuoja, bet niekada nepasirodo. Tas toks desdin, kuris neturi raiškos. Įsivaizdavimo plotmė tai yra tai, ką subjektas apie save mano. Tai yra tas įsivaizduojamas vaizdinys, atrandamas veidrodžio pakopoje. Ir simbolinė plotmė tai yra intersubjektyvumo plotmė, kuri yra ir kalbos plotmė. Ne? Tai yra didžiausia jau ta nuasmeninimo pakopa, kurią subjektas atranda per kalbą. Tai vat sakoma, kad visos šitos trys plotmės koegzistuoja kartu. Bet tikrovės plotmė tarsi Lakano kontekste niekada nepasirodo, o reiškiasi per kitas dvi plotmės, įsivaizdavimą ir simbolinę plotmę, kurias jis vadina realybė. Tai reiškia, kad realybė yra tai, kas mum reiškiasi, o tikrovė yra tai, kas nesireiškia. Tas noumenas arba desdink, kuris yra pats savo. Bet nesireiškia ne taip, kaip kantiškai kažkur guli ir neturi sąjų, bet tai, jisai manau, kad aktualiai čia dalyvauja. Nurodoma į tą kanto skirti tarp noumeno ir fenomeno. Nes vis tiek jis kažkaip tikrovė, taip kaip jūs įskaitėte čia struktūrą, jinai dalyvauja mūsų supratime, nes kartais galėtume manyti, kad kanto tokiam atskirime kaip tik yra radikali skirtis, daiktai gali neįtakoti mūsų patys kaip save, bent jau tą reiškinių kryptį. Na, tai Lakanas išveda tokią mistinę formuluotę, kai jis sako, kad tikrovė nepasirodo, tikrovės veidas neižvelgiamas, bet tikrovės grimasas mes galime matyti per tam tikrus fenomenus. Taip, jūs kaip tik apie tai, ką rašėte, man tas jau irgi labai buvo įdomu, nes šioje vietoje toj bankylo toks klausimas irgi kaip tik priminėt. Kai Lakanas rašo, kad tikrovė nepasirodo, bet jinai pasirodo per grimasas, ir tada jiems įveda tokias sąvokas kaip trauma ir sapnas ir fantazija. Taip, sapnas ir fantazija. Ir čia man toks poleminis klausimas iš karto kyla, paskui trauma tampa viskas svarbiausia. Atrodo toksai postuluojamas trauminis santykis su tikrovė. Ir aš vėl kyla toks klausimas, o kodėl trauminis santykis su tikrovė ir kodėl tai labiau įtikinama? Prisiminus, pavyzdžiui, tos pačius graikus, sako, nu, mūsų santykis su tikrovė yra nuostaba. Ir čia nėra tokios tos traumos, vis tiek yra taip, tas... Taip, bet nepamirškit, kad čia psichoanalizės kontekstas, čia neteina žmonės dėl nuostabos pasitarti. Mano čia yra svarbu. Aš manau, kad tai kyla būtent iš psichoanalizės specifikos tokios. Bet yra dar kiti santykiai su tikrove, tai yra fantazija ir sapnas, kurie yra galbūt tokie labiau pozityvos, ar ne? Teigiami. Nes kodėl trauma, nes tarsi tą traumą labiau... Trauma nėra vienintelis būdas, kuriuo tikrovė pasirodo. Jis pasirodo, pavyzdžiui, ir sapne, Lakano manimui, mūsų kasdienėse fantazijose. Tai irgi būdas kažkaip susiliesti su tikrovė. Nes su traumas tokiu konceptu mane irgi kartais, kaip jūs jau sakote, kilo tokia pati mintis. Aš sakau, kuo čia skiriasi? Atrodo, kad psichologizuotas haidegeriškas tas buvimas miriop, psichologizuotas. Jūs tarsi dabar ir sakot, kad nepamiršti būtent to. Pritartumėt šitam versijai, kad... Galbūt čia tiesiog kiti kontekstai. Bet galima būtų taip sieti, galbūt ir Kierkegorą galima būtų įsivesti ir Heideggerį, ir manau, kad galima būtų rasti daug panašumų tarp psichoanalizės sąvokų ir to, ką mes čia dabar minėjom. Skaitant apie Deliozą ar straipsnius, ar kur, atrodo, kad nėra jokio teksto, kur nepabrėžiama Deliozo reikšmė dabartiniai minčiai. Jau pats Foko dar jam gyvam, mes ant įrašydomis įtaką labai pakankamai atrodytų, net man pasiškai kalbėjo, kad kažkada 20-as amžius, nu jau jis praėjo, bus Deliozo amžiumi. Taip, Deliozas į tai atsakė, kad čia kad tai yra pokštas. Kad bus galbūt Foko amžius. Galbūt taip. Tai pabrėžiama ypatinga reikšmė 20 amžiaus filosofijai. Bet to pačiu, kai žiūrim, labai yra ir ryškus nesutarimas dėl jo filosofijos interpretacijos. Jis labai įvairiai jinai yra interpretuojama, netgi matyti net įvairiau, negu kur mes, kad Derida, kai šią keletą kartų apibrėžiu.
Kaip Jūs manote, kur čia ta tokia sėkmė Deliozo filosofijos ir kodėl toks nevienareikšmiškas jo yra integravimas į jau filosofinę tradiciją visus diskursus? Nu, man atrodo, kad jam nereikia integruotis į filosofiją, nes jis jau yra filosofas ir netgi pradėjo savo karjerą kaip filosofijos istorikas. Mhm. Parašęs daugybę monografijų apie visiems žinomus autorius ir galiausiai prieės prie savo tokių jau originalių koncepcijų. O dabar, kodėl įvyko šitas suklestėjimas, tai nežinau, vienas turbūt būtų argumentas, kad atsirado daug anglakalbių vertimų. Mhm. Praktiškai dabar visi tekstai, išskyrus galbūt jo paskaitas, yra išversti anglų kalbą ir šitie anglakalbiai tekstai susidūrė su tom naujom disciplinom, apie kurias kalbėjau. Tai yra vizualumo studijos, kultūros studijos, kino studijos, performatyvumo studijos, lyčių studijos. Manau, kad šitos naujos disciplinos tiesiog rado neišsenkamą tokį savukų ir teorinių tokių analizių šaltinį Lakano tekstuose ir matome, kaip įdomiai jungiasi, pavyzdžiui, kiek daug yra dabar kino tyrinėtojų, kurie remiasi Deliozu. Mhm. Arba yra daug vadinamojo posthumanizmo tyrinėtojų, lyčių studijų tyrinėtojų, kurių irgi metodologija yra būtent Deliozo filosofija. Mhm. Tai manau, kad va šitos naujos disciplinos kažkaip suteikė labai didelį postumį Deliozo studijom. Tam, kad jis iš naujo dabar yra persvarstomas ir permastomas. Ar Jūs norite pasakyti, kad kažkaip tai mokslai kaip savo metodologinį atramą ėmė naudoti deliozaiškos filosofijos kažkokius tai motyvus? Taip panašiai, mm-hmm. kaip buvo įvykęs su Derida filosofija Amerikoje, kai mm-hmm. Literatūros studijose, taip. Kai literatūros teorija ieškojo kažkokių naujų tokių idėjų Amerikoje, tai jie atrado Derida atvažiavo su dekonstrukcija ir jis buvo labai populiarus ir Prancūzijai mažai ten žinomas, o Amerikoje buvo žvaigždės. Tai tarp tikko gana nedaug yra prancūzų Deliozo tyrinėtojų. Jų yra, bet tikrai ne pulkai. Ir sunku būtų pasakyti, kad ten yra kažkoks atgimimas Deliozo ar kad labai Deliozo domimasi. Bet sakau, Prancūzijai būtent. Taip, bet čia grinai anglosaksiškas fenomenas. Šitas Deliozo suklestėjimas ir aš pati dalyvauju dabar tuose tinkluose ir jau nuo 2008 metų vyksta tarptautinės kasmetinės Deliozo tyrimų konferencijos, yra įsteigtas naujas žurnalas, vadinasi Deliozo Studies, ir paleistos kelios leidybinės serijos, linijos, kurios spausdina monografijas. Būtent Deliozo tyrimų tema, taip kad čia galima sakyti naujas mokslo ekonomikos segmentas atsivėrė. Nes kažkaip šiek tiek bandė tikėti, atrodo šitą versiją, nes atrodo kažkokia tai ar mintis nauja, ne to labiau, kad labai interpretuojama ir apie imanencijos atitinkamus dalykus, yra to, kad čia kažkokia tai visiškai nauja mintis, bet tai, ką Jūs sakote, šiek tiek iš kitos pusės, tarsi, nesakau, kad to nėra, bet kažkaip iš kitos pusės atveria paties Deliozo filosofijos tokią svarbą, paties filosofijos jau mokslo, sakykime, perspektyvoje. Taip, bet to Deliozas yra tas autorius, kuris kalba ne tik apie diskursą, bet jei norit apie visą pasaulio sukūrimą, kaip sakoma, nuo kažkokių tektoninių lūžių pradeda ir kosmoso formavimuose, baigiant tokiais specifiniais reiškiniais, kaip, pavyzdžiui, teatras, literatūra, kinas ir visa kita. Nes bent jau kino filosofija, kaip disciplina, jeigu paimti matyti, gal jis ir buvo pirmas filosofas, kuris... Galbūt dabar, pavyzdžiui, ir Badjo yra parašęs knygą apie kiną, ir Ansieras, bet galbūt jie nesukūrė tokios, galbūt, išsamios sąvokų sistemos, kuri leistų pajudinti kino studijas jau esmingai pirmin, kaip tam tikrą discipliną plėtoti. Jūs jau nužymėjot šiek tiek skirtumą tarp Deliozo ir Derida, kaip mes kalbėjom, bet dar šiek tiek, jeigu suakcentuoti
ir naudotis tokią skirties paradigmą, tą pačią, jie, tarp kitko būdo, ją ir plėtoja. Taip. Ir Derida, ir Deliozas. Bet man kažkaip atrodo, nors ta skirties paradigma yra pas juos abu, bet ji kažkaip skirtingai, ar skirtinga kryptim juda, aš nežinau, kaip čia geriau būtų apibrėžti. Nes kai skaitai Deliozą, atrodo, kad pas jį yra tas skirties momentas, svarbus jisai, gal net ir svarbesnis už kartotę, bet visą laiką yra toksai laikinų bent jau pozityvumo taškų. Ir tada vėl judama kažkaip pirmin. Nežinau, ar mano toks čia teisingas susivokimas. O su Derida yra tarsi kitaip. Tarsi atrodo, kad yra judama tokio grino negatyvumo linkme. Vienu žodžiu, visą laiką jokio tokio net pozityvių taškų kartais atrodo, kad nėra. Tai tada liktai skirties paradigma yra, bet judama liktai skirtingomis kryptimis. Aš jau savo taip supaprastinu šitą, ką sakau. Ar toks skaitimas yra pamatuotas, ar vis dėlto jų kryptis yra kažkokia paralelinė, bet viena? Kaip jūs čia matytumėte? Nu, aš sutikčiau dėl to, kad jie labai daug problemų tyrinėja, na, sakykime, panašių. Viena iš jūsų, vat, minėta, yra skirtumo problema. Iš tikrųjų, abu juos galime vadinti skirtumo filosofais. Ir daugybė kitų temų persidengia. Pavyzdžiui, kūno tematika, kuri atsiranda vėlyvojo Derida tekstuose, arba gyvūno tema, tie patys politiniai klausimai. Daug yra bendrų temų. Ir čia iš tikrųjų būtų įdomi studija palyginti Derida ir Deliozą. Per skirtumą paradigmą turėtų minėti. Ir per skirtumą, ir per kitus konceptus. Bet dabar grįžtant prie skirtumo, tai galima sakyti, kad jų skirtumai labai skiriasi iš tikrųjų. Nes Derida, kai kalba apie skirtumą, jis kalba apie skirtumą vis tiek diskurso plotmėje. Apie skirtumą tarp skirtingų, sakykim, kažkokių sąvokų ar dalykų, kurie vis dėlto yra, na, kaip sakyti, bendramačiai. Tuo tarpu, kai Deliozas kalba apie skirtumą, jam skirtumas atsiskleidžia būtent per aktualizaciją. Ir čia jis paliečia visiškai tokius realius fenomenus, visiškai tokius materialius dalykus. Ir jį domina skirtumas, kuris, na, galima sakyti, aktualizuojasi mūsų tikrovėje. Pavyzdžiui, kai jis kalba apie skirtumą, tai yra skirtumas dažniausiai tarp virtualumo ir aktualumo. Ir jis duoda tokį pavyzdį kaip gyvybė. Ar ne? Gyvybė skiriasi organinė ir neorganinė. Organinė skiriasi į gyvūno gyvybę ir žmogaus gyvybę ir taip toliau ir panašiai. Kitaip tariant, jam skirtumas tai yra realiai egzistuojančių dalykų skirtumas. Kita vertus, jis kalba apie dalykus, kurie skirtumo diferenciacijos procese pagamina kokybiškai skirtingus reiškinius, galima taip pasakyti. Kad per aktualizavimo tą diferenciacijos procesą sukūrėmi visiškai ne vienalyčiai, kaip pasakyti, dariniai rezultatai. Kad žmogus ir gyvūnas yra skirtingi to paties proceso padariniai. Tarsi ne bendramačiai kažkuria prasme, ne? Nu kaip, galbūt jų pradžia ta pati, bet diferenciacijos procese jie atsiskiria, ar ne? Panašiai kaip atsiskiria organinė gyvybė ir neorganinė. Tai va čia galima sakyti, kad jis kalba apie skirtumą tarp jau tokių nebendramačių dalykų. Ir jo skirtumo koncepcija paaiškina, kaip įmanomi kokybiniai pokyčiai. Kaip atsiranda kažkas, kas yra kokybiškai skirtinga, ar ne, nuo to, kas buvo proceso pradžioje. Išties, tokių naujų, kaip sakot, kokybinių, netgi kokybės radimas per skirtumą, tarsi truputėlį stumia vėl tą tokią ontologinę pusę. Nu, šiek tiek stumia bent jau mintį, kai kažkaip priėmė supratimą. Ir tada klausimą aš norėčiau čia užduoti tokį jau vėl aktualų apie Deliozo metafiziškumą. Mes žinom, čia tą jo klausimas, jis irgi yra kilęs ne vieną kartą. Ir jūs labai taip griežtai reaguojate į šitą klausimą, kai kalbam apie Deliozo metafiziškumą ir kaip atmesdama šitą
galimybę. Jūs naudojate badių tokią nelabai sėkmingą, kaip sakote, bandymą redukuoti Deliozą mintį į vienio filosofiją. Mm-hmm. Bet aš kažkada skaitydamas Deliozą vieną interviu, 1981 metais jau parašytos yra mm-hmm. ir skirtis, ir kartotė, mm-hmm. ir prasmės logika su jo pažįstamu Vilani. Vilani klausė, jau sako, ar jūs ne metafizinis filosofas? Čia cituoju. Mm-hmm. Deliozas atsako, ne, aš jaučiu, kad aš esu grynas metafizikas. Ir dabar aš tada ir klausiu, sakau, štai Deliozas kažką čia nori, ar jisai čia irgi žaidžia, ar nori kažką mums pasakyti fundamentalaus apie savo mąstymą, kuris, sakau, va, netgi iš to, kaip jūs kleidžiate Deliozo mintį, tarsi vėl stumia kažkokią tokį ontologiškumą plotmę. Ar yra čia kažkokia tai intriga su to metafiziškumu, ar vis dėlto... Na, žiūrint, kaip čia mes tą savokas vartojam, ką jūs turite omeny, kalbėdami apie metafiziką. Jeigu metafizika tai, kas yra virš fizikos, kažkoks transcendentinis principas, tai aš sakyčiau, kad Deliozas šitą principą atmeta. Ir kad jis iš esmės pagrindžia teoriją, kuri parodo, kad visi reiškiniai gali egzistuoti imanentiškai, kaip nesiremdami niekuo, tik pačiais savimi. O ar kaip mes visą šitą jo teoriją vadinsim, ar tai ontologija, ar nežinau, kosmologija, ar pasaulio sukūrimas, tai čia jau susitarimo reikalas. Bet vienas tokių, man atrodo, svarbiausių dalykų yra tai, kad jis atmeta bet kokios transcendencijos principą savo filosofiją. Nes man kartais ir to, kad tas metafiziškumas yra tokios pačios netgi, nu, kaip supratimo transformacija. Kartais galvoju, kad Heideggeris transcendavimo judesį padarė kasdienybėj esantį, tai Deliozo diskusija su Heideggeriu labai yra racionaliai. Tada jeigu transcendentalumas yra kasdienybė, tai tada iš tikrųjų metafizika yra imanencija. Nu, apsiverčia visa problematika, apsiverčia. Ir tada man atrodo, kad jo tokia ištarmė visai neatrodo humoras arba ironizacija, bet iš tikrųjų labai teoriškai argumentuotas toksai savęs pateikimas. O dėl to termino, taip, vietomis pavartoja jis tą metafizikos terminą, man atrodo, ir savo knygui, kas yra metafizika, o atsiprašau, kas yra filosofija. Kas yra filosofija, taip. Jo, bet nežinau, man ta Badio knyga tai kažkokia atrodo ypatingai nesėkminga ir čia ne mano vienos nuomonė, o jau daugybės pripažintų tyrinėtojų, kad Badio turi tokią savybę, jis atpažįsta kituose tik save. Ir jis remiasi tik keliom citatom iš tų ankstyvųjų Deliozo knygų, tai skirtumo ir pakartojimo ir prasmės logika. Tai labai mažai ten tų citatų ir jam to pakanka, kad jis atrastų Deliozo filosofijoje savo filosofiją, tai yra ta vienio metafizika. Ir neva viskas, jeigu ir yra daugis ir daugialypumas, tai tik tam, kad galiausiai susivienytų ir sukurtų tą vienio metafiziką. Tai aišku, yra labai tendencingas Deliozo interpretavimas ir mes žinome, kad kažkaip Badio visada taip labai konkurencingai žvelgė į Deliozą, netgi bandė kažkada jį išprovokuoti, įsiverždamas į jo seminarą universitete su maoistų grupuotė. To neteko girdėti. Paskui net keletą metų rašė laiškus Deliozui ir Deliozas, kaip žinoma, jam atsakė. Bet prieš mirtį Deliozas sunaikino visus laiškus ir prašė Badio padaryti tą patį. Tai man atrodo, Badio tos laiškus tebe turi, bet neleido jų, jis neturi teisės jų paskelbti. Tai čia tokia konfliktiška jų draugystė, kuri, kaip Badio rašė, niekada iš tikrųjų ir neįvyko. Neegzistavo. Tarp tikrų filosofų, kaip sako, nenumaldomas agonistinis jausmas vieną kitą. Taip. Taip, žinoma istorija klasikinė nuo Aristotelio ir Platono laikų. Jeigu svarstum apie politikos, etikos, atsakomybės klausimai, dovanas, Derida, kitų dalykų unikalumas, viskas atrodo tokių besikeičiančių diskursų apibrėžimas. O vat staiga knygoje Deliozas ir Gutari, kuris skiria filosofijai,
Ir jūs vat, rašote toj knygoje, jūs vadinate mažoji politika, mažasis teatras, mažasis yra, kinas. Taip. Ir lieka tarsi tos klasikinės apibrėžtys, kinas, teatras, ir prisita tik tai būdvardis, mažasis, mažoji. Derida irgi rašo, vat, tekste, atsimenu Platono formaciją, sako, kad Platono nuo sofisto šioje vietoje skiria, nu, tarsi tos transformacijos, tik tai, kad filosofas turi būti vertas nuodų taurės, jau negauti ją, bet vertas, toks irgi būdvardinis apibūdinimas. Sakau, kas čia įvyksta šiuolaikinėje filosofijoje, kad kartais atrodo esminis dalykas jau tampa būdvardis. Daiktavardinė plotmė išnyko, substancijos nebėra ir dabar jo vietą užima būdvardis. Na, sakyčiau, ne būdvardis, gal kaip čia singuliarumai, bet nėra tokios kalbos dalies. Tai kas domina Deliozą, tai domina būtent šitas mažumo terminas atsiranda su mažaja literatūra ir mažaja kalba. Ir jį domina, kaip išjudinti, na, sakykime, dominuojančią daugumą. Jo manimu, bet kuri dauguma remiasi standartų. Tai tas standartas gali būti, na, sakykime, visuomeniai, tai visada bus baltasis, europietis, vyras, kalbantis standartinę kalbą. O juos domina tai, kas nepatenka į standartą, kas yra tos mažumos, kaip jie apibrėžia. Tai jie kartais, jie sako, moterų, spalvotųjų ir moskitų gali būti daugiau, bet visada jie laikomi mažumą. Tai vat, jų filosofinis judesys yra paimti kažką, kas yra centre, kas yra tas standartas ir priversti jį eiti tą mažėjimo linkme, sumažinti. Tai vat, jie kalba apie mažąjį kalbos vartojimą, kai imama, pavyzdžiui, dominuojanti anglų kalba ir jinai kreolizuojama. Paverčiama, pavyzdžiui, ta juodąja anglų kalba, black english, ar ne? Arba imamas dominuojamas diskursas ir dominuojantis diskursas ir paverčiamas, sakykime, kažkokiu marginaliniu diskursu. Kitaip tariant, juos domina tai, kaip išvengti šito standarto, kurį diktuoja dauguma, ir kaip apmastyti tai, kas yra, na, tie pakraščiai mažumos, singuliarumai, paskirybės. Šią prasme, man atrodo, jis artimas ir Derida, ir kitiems šiuolaikiniam filosofam. Aš tik norėčiau patikrinti, jūs sakote, nuo mažosios literatūros atrado. Ar čia konkreti literatūros kažkokie apibrėžtis, ar čia jau jų terminas jūs naudojate? Čia jie įveda tą terminą, kalbėdami savo knygoje apie Kafką. Tai jie kalba apie Kafkos konkrečią situaciją, kad tai yra žydas, kuris gyvena Pragoje ir rašo vokiečių kalbą. Tai tarsi tris kartus marginalizuotas, ar ne? Bet kita vertus, jis sukuria literatūrą, kuri, nežinau, savo kalba ar savo personažais ar mintimis sugeba destabilizuoti egzistuojančią daugumą. Tai vat tikro menininko arba tikro filosofo tikslas tai ir yra išrasti tuos mažasis kalbas, mažasis filosofijas arba kurti mažąją politiką, kuri destabilizuotų egzistuojančias daugumas, kurias Deliozas ir Gvatari laiko visada, kaip sakyti, tokiom represyviom struktūrom, pavergiančiom struktūrom. Nes man atrodo, kad, nežinau, kaip jūs matote tą santykį, čia aš dabar kažkaip tas klausimas mums praniko, bet aš dabar prisiminiau, lygiai taip pat jų nukreipta buvo kritika į psichoanalizę, kai su geismo konceptu, jūs minėjote, kad Lakanui geismas svarbiausias konceptas buvo, bet Deliozas su Gvatari savo knygoje Antiedipas kaip tik apverčia tą situaciją, teigdami, kad geismas nėra stoka, geismas yra perviršis, ir tada atrodytų psichoanalizė griūna, iš kurio prasme, man atrodo, bent jau nuo fundamentaliam kažkokiam lygmenį, nes jeigu nestoka, tada visi kiti dalykai, traumos ir visa kita kažkaip tokie tampa nebeaiškus, bet tuo pačiu psichoanalizė, man atrodo, yra, kaip jūs sakote, ta vyraujanti srovė, bent jau prancūzijos mintį, man atrodo, tame, kad tai tikrai. Taip, tai čia jūs gerai pastebėjote, iš tikrųjų tas santykis su psichoanalizė yra panašus, jie irgi atlieka tą apvertimą.
jie paima Lakano geismo sampratą, tačiau vėlgi ją verčia, kad geismas yra ne kažko stoka ar trūkumas, o kad geismas tai yra nuolatinis pozityvumas. Nu, iš esmės ta mintis yra ir Lakano tekstuose, tik gal akcentai kiti. Kai Lakanas kalba, kad geismas tai yra ta begalinė reikšmės struktūra, kur mes vieną objektą pakeičiam kitu objektu, o tą pakeičiam kitu, tik jis sako, kad kai trūksta objekto, tada mums reikia kito objekto. Tai iš esmės galima sakyti, Lakanas ir Gvatari irgi, atsiprašau, Deliozas ir Gvatari tą pačią reikšmės struktūrą ima ir sako, kad geismas yra nuolatinis produkavimas, visiškas pozityvumas, kad geismui nieko netrūksta, atvirkščiai, kad viskas, kas yra, yra sukurta geismo. Tai galima pasakyti, kad jie negatyvę geismo sampratą paverčia pozityvę geismo sampratą. O kaip šis mažumo arba to tokio vyruojančios vienos tradicijos atmetimas arba kvestionavimas pasireiškia politikoj Deliozo ir Gvatarinės? Kaip žinome, mažosios politikos konceptas jums irgi labai svarbus ir jūs atskirius nemažai dėmesio šiam dalykui. Ar jau mažosios politikos santykis su politika yra visai kitoks negu mūsų jo aptartas Derida, kur mes sakom, čia toks tarsi tik teoriniam lygmenį ir jo praktinis įgyvendinimas atrodytų labai sunkiai siejamas, bet kai jūs jau minėjote, kad Deliozo ir Gvatari koncepcija mažosios politikos yra pilnai nekarta ją atsiremta. Ką jie naujo pasiūlo? Ar tai iš tikrųjų yra kažkoks naujos politinės sampratos transformacija, kuri ten, sakykime, konsensusų klasikinė remiasi dar kitom koncepcijom atitinkamom, iš Aristotelio kildinimo tokio kaip prigimtinių žmogaus dalykų politiškumas yra? Mažoji politika, Deliozo, į kokius akcentus kvestionavimo atsirėmė į klasikinės politikos? Taip, tai galima sakyti, kad Deliozas ir Gvatari apie politiką kalba labai neįprastom sąvokom, nes paprastai mes kalbame apie žmogaus teisės, kontrakto teoriją, konsensusą ir taip toliau. O Deliozas ir Gvatari kalba apie tapsmą ir kalba apie tapsmą mažumą. Kad ta mažoji politika turėtų siekti destabilizuoti bet kokias egzistuojančias daugumas, priimtas daugumas, kadangi jų manimų tai yra represijos, represiniai primesti aparatai. Ir tokiu būdu kiekvienas turėtų judėti link to tapsmo mažumą ir siekti akcentuoti, leisti egzistuoti tam, kas yra paskira, kas yra singuliaru ir praktiškai netgi neklasifikuojama. Šią prasme, jie įsivaizduoja tą politikos lauką kaip nuolatinį visako mažėjimą ir leidimą, pripažinimą tiem visiem singuliarumam ir mažumam egzistuoti. O ar jūs matytume tokioj koncepcijai kažkokį tai tokios politinės santvarkos transformacija absoliučiai, aš jį vadinčiau, nes pasakykime, nuo Hobso politinė teorija remiasi tokiu, kaip susitarimu ar prigimtiniu, ar ten kokiu, čia jau netiek svarbu, bet taip mes, politinė santvarka yra tai, kas, dėl ko mes susijungiame, ne? Arba mus, ar vienyje, ar susijungiame, o čia tarsi tai, ką, kaip jūs sakote, atrodytų, kad netgi principo lygmenį, reiškias, politinis santykis yra išsiskaidimo, tai yra, reiškias... Taip, tai, ko labiausiai Hobsas ir bijoja, iš tikrųjų. Nes jis to iškritimo visų piliečių, išsibarstimo. Tai taip, čia yra šitų implikacijų ir, pavyzdžiui, Deliozo ir Gvatari valstybė yra vienas iš tų represinių aparatų arba tų, kaip jie vadina, iš tikrųjų, priespaudos aparatų, kurių reikia vengti ir nuo kurių bet kokią kainą išsilaisvinti. Tai iš tikrųjų ta jų tokia daugialypumo idėja, jinai egzistuoja, nesakykime, ne tik teoriniam lygmenyje, nes ta daugialypumo idėja ateina iš tikrųjų iš matematikos, bet galima sakyti, kad jie ją bando pritaikyti ir kaip tam tikrą netgi politinį modelį, kad
įsivaizduoja sociumą kaip būtent daugelybį, horizontalų ir iš esmės nereguliuojama jokių hierarchinių institucijų. Kaip tokia koegzistencija įmanoma, čia jau kitas klausimas, mhm. bet, sakykime, tai yra jų toksai politinis siekinys. Mhm. Nes iš karto čia užbėgote mano klausimai, kuris jau tiesiog pamatėt, kad kirba. Nes tai tada atrodo, kaip įmanom, nu, nes taip ir norisi klausyti, kaip mhm. įmanom, arba kas iš to liktų, tokio utopinio vaizdinio tarsi į priekį, kaip atrodytų, net nesakau valstybė, jau dabar nekyla mhm. noras sakyti valstybė, bet kažkoks žmonių netgi sambūris, kuris būtų funkcionuotų vat, jų kažkokio tai idėjų pagrindu. Na, galima sakyti, kad galbūt tą idėją savotiškai pratėsė Harto ir Negri mhm. teoriją, kur jie irgi mato visą politikos lauką kaip priešpriešą tarp to, ką jie vadina imperiją mhm. ir to, ką jie vadina tuo the multitude. Tai čia kaip išversti, galima dar ginčytis, mhm. mes bandom versti daugybę. Mhm. Tai jų manimų, sakykime, jie anksčiau egzistavo klasės, kažkokios, na, sakykime, proletariatas ar kažkas panašaus, tai dabar tų klasių nėra vien dėl to, kad keičiasi, na, sakykime, pats darbo pobūdis, nelieka to industrinio kapitalizmo, kapitalizmas pats tampa kognityviniu mhm. ir virtualiu, tai atsiranda nauja klasė, kurią jie vadina tuo multitudu. Mhm. Ir tas multitudas tai yra heterogeniškumo sankaupa, skirtingų partikuliarumų sankaupa, kurie kažkaip išmoksta gyventi kartu ir produkuoja, kuria kažkokį bendrą gyvenimą. Deliozas yra rašęs apie tai, kad sieja filosofiją su geopolitiniais dariniais. Mhm. Graikija, Vokietija, Anglija, Prancūzija, o dabar tas pasaulio homogenizacija, tokia mhm. globalizacija, ar jį kelia čia filosofijai kažkokios tai transformacijos uždavinius, ar netgi nu, galimybės, ar ne. Ar vis dėlto tada iškyla, kad būtent tokie lokalūs kraštai, čia taip paradoksaliai atrodytų, pavyzdžiui, kiek jie išlieka nu, nacionalūs, netgi pasakysiu, mm-hmm. pavyzdžiui, Lietuva lietuviška, tai čia ir kyla tas singuliarumas, mm-hmm. iškesi unikalumas, o mažumas. Tai mažumas ir panašiai. Tai man toksai mm-hmm. šiek tiek tokia kartais gali paradoksaliai, nu, irgi mm-hmm. taip tarsi schematiškai galima pamatyti, bet galima pamatyti tokį profesionalų dalyką. Mažumas tampa vat, tuo, kas kartais mums siejusi kaip tik su tokia nu, ideologija. Nu, galbūt čia galima, jo, egzistuoja tos dvi tendencijos, kad tas mažumas galbūt vietomis gali tapti ir reakcingas tuo met, kai mes užsifiksuojame ties tam tikrą tapatybę. Nes Deliozo ir Gvatari idealas yra nuolatinis tapsmas, ar ne? Tas, tų tapsmų yra daug ir vienas tapsmas pereina į kitą tapsmą. Bet jeigu, pavyzdžiui, kažkokia tapsmo sakykime, pakopa staiga įmama ir užšaldoma ir virsta tokia substancija, tai, manyčiau, jau yra tam tikras blogis, nes tai yra, bet kokia tapatybė jų manimų yra reakcingas darinys. Įsikabinimas į tapatybę, jų terminais būtų jau toksai grinai paranojinis diskursas, priešingai tam, ką jie vadina tuo šizofrenišku judėjimu, tai šizofreniją jie suvokia visiškai pozityviai, kaip nuolatinį tapatybių išradinėjimą, nuolatinį tapsmą. Nes šizofrenikas yra tas, kuris neturi stabilios tapatybės. Dar savaiminį, nes jisai nėra vieną sukurtas. Dieną jis yra karalius, o kita viščiukas, ar ne? Tai šia prasme, jie tą nuolatinį tapsmą laiko pozityvių, kūrybingų dalykų. Tai, sakykime, tas tapatybės kūrimas yra šizofreniškas procesas, bet jis yra pozityvus. Bet įsikabinimas į tapatybę, pavyzdžiui, kokia jį bebūtų, pavyzdžiui, lietuviška tapatybė, jiem atrodytų kaip reakcingas ir paranojiškas reiškinys, kadangi čia jau sustoja kūrybinis procesas. Jau mes užstingdome tam tikras reikšmes ir tada jau, kaip sakoma, reakcingai jas reprodukuojame. Kažkokio atskiro fragmento rėmose mes įsteigiam homogenišką vieną teisingą. Taip, ir sakome, kad pavyzdžiui, Lietuva turi būti tokia ir tokia. Ne? Tai va tas toks nacionalistinis diskursas
jau tada būtų paranojiškas ir reakcingas. Mes skaitant vieną jūsų knygą, kuris nurodėte į Liotaro veikalą. O dėl ko jūs naudojate anamorfozės savoką, o ne metamorfozės? Anamorfozė, kaip žinote, yra tam tikras iškraipimas. Dvigubas, kaip jūs rašote, ar ir veidrodį, ir šiaip jau iškraipytą realybę? Čia anamorfozės terminas, man atrodo, siejamas su Holbeino paveikslo ambasadoriai, kai paveikslė matoma tokia dėmė beprasmė, kuri pasirinkus tam tikrą žiūrėjimo tašką, įstrižą pasirodo kaip kaukolė. Tai čia viena vertus vaizdas yra iškraipomas, kita vertus jis tam, kad būtų atpažintas, identifikuotas, reikalauja iš žiūrovo pasirinkti tam tikrą žiūrėjimo tašką. Tai va čia tas visas kreivumas kažkaip man labai patiko ir kadangi tą knygą aš jau rašiau po to, kai išleidau pirmąją knygą, kuri buvo, na, sakykime, tokia labiau akademinė, tai antrą knygą aš sau leidau rašyti labiau subjektyvę ir tokią, kaip pasakyti, leidau sau įvairius nukrypimus ir įstrižus tokius požiūrio taškus. Tai tas yra įdomu, nes tai yra toks įdomumas, nes mes ten atrodo metamorfozė savoka jau, netgi nuo Kafkos, to paties, va, kai jūs ir sakėte, Deliozo filosofijai su Kafka atrandamas tas mažosios literatūros ir kitoniškumo dalykas, ir Kafka rašo apie metamorfozės. Tai sakau, ar jūs irgi inspiruota Deliozo ir Guattari žengiate irgi toliau negu jie ir naudojate anamorfozę kaip savotišką pratesimą ir skirtingumą netgi nuo paties Kafkos ir kitos supratimo, nes metamorfozė turi ir tą nuorodą į klasikinę, o videos metamorfozės ar kitus dalykus. Gal čia yra konceptualinis skirtumas kažkoks. Ne, šiuo atveju domino vat, būtent tas, kaip pasakyti, nukrypimo nuo sakykim, perspektyvinio žiūrėjimo, būtent šitą nukrypimo galimybę. Kalbate apie šiuolaikinį meną ir kal sakote, kad modernus menas šiuolaikinis yra tarsi toks žaidimas be objekto. Ir teigiate Beketo, belaukiant Godo pavyzdį, kaip šiuolaikinį meno pavyzdį. Tarp kitko, man atrodo, iš tikrųjų su nuo Beketo daug kas atsirėmė, kaip šiuolaikinį meną, kuriai. Bet taip, kaip jūs aptarėte Beketą, man toks kilo noras klausti tokį šiek tiek polemiškai. Jūs kalbate apie tai, kad jau tarsi analizuojate patį meno įvykį viduje, kad štai nėra objekto, tai yra paties, neobjektiškumas meno pasirodo, nėra paties Godo, visi laukia kažko panašiai. Bet ar nėra taip, kad reikėtų percentruoti klausimą ir klausti apie tai, kaip Beketas sugebėjo parašyti va, tokį meno kūrinį, kurį mes priimdami ar beskaitydami nebekeliam to meno paties kūrinio objektiškumo klausimo, ne paties viduje objekto. Bet štai aš skaitau Godo ir jis kažkaip tai mane veikia kitaip neobjektiškai. Aš neimu jo kaip objekto kažkokį skirius. Ir čia yra šiuolaikinio meno visas unikalumas, kad kokį meną beimtum, tas performatyvumai paskui atsiranda taip, kai jeigu tu priimi jį objektiškai, patį meno kūrinį, jis tada kažkaip arba sako, o čia nesąmonė, arba dar kažkas. O jeigu kažkoks kitoks santykis, objektiškumo dimensija yra iš paties meno kūrinio eliminuojama, ne viduje, bet iš paties meno kūrinio. Tarsi, taip mes jeigu... Norit pasakyti, kad pats menas tampa neobjektinis? Taip, taip. Iškis, ne pati kūryba, kai mes ieškom pačio viduje, sako, dabar aš randu ten kažkokį objektą. Nes jeigu žiūriu, pavyzdžiui, garsų į mūsų pavyzdį, paimkime, kad ir tą vamzdį vadinamą, arba paupio. Jeigu žiūriu kaip į objektą, štai tai vamzdis, tai vėl kažkas panašiai, bet jis kažkokia turi kitą dimensiją, yra eliminuotas objektiškumas. Ir aš jeigu priiminėjau, jis mane inspiruoja, pavyzdžiui, pats menas inspiruoja kažkokiems apmąstymams apie patį meną, ar nežinau, kažkaip tai čia kažkur tas objektiškumo klausimas kitur pasislėpęs. Ar jums netrodo, kad taip kažkaip čia yra? Nu, čia, kai aš kalbėjau apie šitą perskyrą, tai remiausi Žižeko ir Žižekas savo ruoštų remiasi Liotaru. Tai Liotaras tarsi bando atskirti, kuo skiriasi modernistinis meno kūrinys ir postmodernistinis.
Ir čia jam dėl to šita perskyra paranki. Ir jis kaip modernistinį tą kūrinį nurodo Beketo, belaukiant Godo, kad visas kūrinys konstruojamas nurodant į Godo, bet jo neparodant. Ir kitas, pavyzdžiui, yra galimas pavyzdys, tai Malevičiaus kvadratas, ne, kuris nurodo kažką, bet nieko neparodo. Tai tarsi tai laikoma vat, modernistinio kūrinio tokių apibrėžimų, priešingai nuo postmodernistinio kūrinio, kuris turėtų tarsi tą Godo, kaip jis rašo, įvesdinti į sceną ir parodyti, kad jis yra toks pat kaip mes, gyvenantis tokį pat neįdomų gyvenimą kaip ir mes. Tai nežinau, galima ginčytis dėl šitos perskyros, tiesiog tuo momentu man jinai pasirodė tokia produktyvi. Galbūt analizuojant ne tik meno kūrinius klasikinius, bet pavyzdžiui ir kalbant apie filmus ir bandant atskirt, kuris filmas naudojasi modernistinė stilistika, o kuris naudojasi, sakykime, postmodernistinė stilistika. Nes jūs, man atrodo, šitą filmuose irgi skiriate dėmesio, analizuodami apie holokaustą, du skirtingus taip. Filmus. Lygiai tą pačią skirtimą pasinaudojate, kaip aš suprantu. Taip. Tai, pavyzdžiui, koks nors Lansmano Shoah bando parodyti holokaustą, jo nerodydamas, ar ne? Praktiškai ten nėra jokių istorinių įvykių rekonstrukcijų, mes matome tik tai aliuzijas nuorodas, ar ne? Tam tikras landšaftus, sakykim, tas vietas, kur tai galėjo vykti, arba žmonės, matome jų veidus, bet tarsi paties holokaustų kaip istorinių įvykių nėra. Ir galimos ir kitos versijos, pavyzdžiui, žinot, Benigni filmą Gyvenimas yra gražus, ar ne, kur tas holokaustas suvaidinamas kaip komedija, ar ne. Tai čia vėlgi įdomi, sakykime, strategija, nežinau, ar ją galima vadinti postmodernistinę, bet akivaizdu, kad tai yra visai kitas santykis su holokaustu. Kai tas pats įvykis yra atkuriamas, bet atkuriamas visai kitų modusų, kaip komedija, ar ne? O Baltasis Kaspinas, Ganikis? Čia kaip pasirodo va, šitame jūsų nurodytam rodymė, nerodymą? Baltas Kaspinas yra dar sudėtingesnis, man atrodo, pavyzdys, kadangi visa stilistika, jinai yra tarsi pabrėžtinai modernistinė. Tarsi imituoja nespalvotos fotografijos visą tą paradigmą ir to pačiu laikmetį. Ir tarsi atkartoja tą nerodymo, ar ne, struktūrą, kadangi visi baisiausi dalykai, kurie vyksta filme, yra neparodomi. Vaiko mušimo scena neparodoma, visos sužalojimų scenos, jos yra tarsi už uždarų durų, ar ne. Tai aliuzija yra, bet nieko nerodo. Kita vertus, galima sakyti, kad šitas filmas būtent parodo, kaip užgimsta prievarta būtent pačiose tokiose smulkiausiose mikroskopinėse kasdienėse situacijose. Šia prasme, šitas filmas iš tikrųjų, man atrodo, yra labai kelias sluoksnis ir sunkiai atrakinamas. Ir įdomiausia, kad kaip Hanikės klausė, apie ką šitas filmas, jis sakė, kad tai filmas apie fundamentalizmą. Net ne apie fašizmą, o apie bet kokį fundamentalizmą, tai yra, kuris gali įgauti pačią įvairiausią formą. Pavyzdžiui, fašizmą kaip tokią taip. Pačią radikaliausią formą, taip? Taip, bet lygiai taip pat jis sakė, kad galime kalbėti apie fundamentalizmą ir kitom prasmėm, kai tiesiog įsigali tam tikra viena tapatybė, tam tikra dauguma arba standartas. Tai vat, tai, ką kalbėjo Deleuze'as ir Guattari. Jeigu mes leidžiam kažkokiai tapatybei užimti tą centrinę vietą, tai sudaro visas sąlygas būtent priespaudai ir prievartai. Posūkis filosofijos į kiną aiškiai yra išstumiamas 20 amžiui tokios dominavusios, jeigu apie meną dabar kalbam, filosofijos nu, tai, tokio santykio su literatūra.
Nes literatūra tarsi ir stumiama yra, dabar filosofija labai draugauja, artimai siejasi, konverguojasi viena į kitą su kinu. Ar čia kas nors, kodėl čia taip įvyksta? Kur čia tas kino toksai žavesys filosofijai, kam jisai reikalingas? Ir ar tai filosofija kažkas naujo? Visada smagu eiti į kiną. Sakot, viskas labai paprasta. Na, kinas iš tikrųjų galbūt toks iššūkis filosofijai. Atsiprašau, užspringau. Bet galvojam, kodėl kinas yra toks svarbus. Čia gal verta prisiminti Deliozo veikalus. Kai jis rašė savo dvitomį apie kiną, jis, man atrodo, puikiai atskleidė, kodėl svarbu kurti naują filosofiją, o ne, sakykime, naudotis esamais konceptais, tais, kuriuos siūlė semiotika, pavyzdžiui, arba psichoanalizė. Tai jo manimų didžiausia klaida buvo ta, kad tiek semiotika, tiek psichoanalizė kiną interpretavo kaip dar vieną tekstą, kaip tam tikrą literatūros atmainą. Tuo tarpu jo manimų, kas svarbiausia yra kine, tai yra judėjimas ir laikas. Tai, kad, sakykime, dalykai, reiškiniai mum yra duodami būtent kaip trunkantis laike, judantis laike. Šią prasme, dėl to reikia išrasti naujas sąvokas, kurios būtų pajėgios tą laiką ir judėjimą konceptualizuoti ir suvokti. Nereikšmė, ne kažkai kiti dalykai, bet būtent visai absoliučiai skirtingi dalykai nuo teksto. Taip, taip. Tai yra, kas iš esmės yra netekstinės prigimties. O kaip jūs matytume tada šitą filosofijos suartėjimą su kinu, ar čia yra galimybė filosofijai kažko? Na, pats Deliozas tai labai įdomiai aiškino. Jis aiškino, kad viskas yra iš tikrųjų molekulių judėjimas, kad kai mes mastome, mūsų smegenys juda ir kai žiūrime į vaizdą, tai vaizdas irgi yra kažkas, kas juda, judančios molekulės. Ne? Ir iš čia kyla jo ta grisoji frazė, kad smegenys tai ir yra ekranas iš tikrųjų. Šią prasme, galbūt ir mąstymo veiksmą galime įsivaizduoti kaip tam tikrą ekraną. Per judėjimo konceptą. Taip, tai galbūt dėl to, vat, kino siūlomas vaizdas toksai pasidaro, kaip pasakyti, patrauklus filosofam ir iš tikrųjų vis daugėja tyrimų, kai na, sakykime, mąstymas skleidžiasi pasitelkus vaizdus arba vaizdai yra analizuojami būtent per tam tikras mąstymo sistemas. O, pavyzdžiui, kodėl ne muzika ar dailė? Staiga filosofų akiratė atsiranda po literatūros, aš jau, tarkim, kad literatūra jau nustumiama, o būtent kinas, bet jūs tarsi atsakote, o kaip jūs manytumėte, ar dailė ir muzika jau turėjo savo laikyti su filosofija, ar dar jos laukia? Nežinau, aš manau, kad paraleliai vystosi ir tie susitikimai tarp muzikos ir filosofijos, egzistuoja ir tokie tyrimai, kaip ir egzistuoja tyrimai, kai tyrinėjami, ypač šiuolaikiniai menai, man atrodo, negali išsiversti be šiuolaikinės filosofijos. Nes dažnai jau šiuolaikinis menininkas, kurdamas meno kūrinį, jau integruoja arba užkoduoja tam tikras filosofinės idėjas. Ir tokių kūrinių suvokimas yra tarsi beveik neįmanomas be teorinio konteksto. Taip, mes tokį platų lauką apibrėžėm, daugiau akcentuodami tai, ką jūs nagrinėjote. Aš norėčiau kelti tokį klausimą kartu su autoriais, kurie jums ir dabar aktualūs ir jį patys kėlė. Tai yra, kas yra filosofija. Ir norėčiau klausyti ir jūsų to pačiu, tai kas yra filosofija? Nežinau, čia galima tokie pasiėmimus naudoti, gal, kadangi mes jau apie skirtį daug kalbėjom, tai darėmės jau dar vieną skirtį. O jeigu klausčiau dvigubai, kas yra filosofija, pavyzdžiui, kaip jūsų kaip filosofijos istorikės, kaip mokslininkės, kas yra nekvestionuotinas dalykas, kad žiūrint, kiek jūs esate tekstų parašiusi, kokį tyrimą atlikusi ir kaip filosofijos. Ir to pačiu gal čia kelčiau savo klausimą, ar yra šita skirtis, ar jinai per daug dirbtinė tarp?
Nu, nežinau, aš tai tada kelčiau klausimą, ar iš vis galima klausti, kas yra X, pavyzdžiui, nes pats šitas klausimas jau yra esencialistinis. Ir jeigu aš atsakyčiau, kad filosofija yra X, tai tarsi bandyčiau apibrėžti filosofijos esmę ir sakyčiau, kad ji yra tik tokia, o ne kitokia, ar ne? Tuo tarpu, manau, kad pačios filosofijos prigimtis dabar yra labai daugialypė ir jinai reiškiasi pačiais įvairiausiais pavidalais, kaip jau sakiau, netgi prisimdama kitų disciplinų pavidalus. Tai tokio atsakymo, kas yra, tai iš tikrųjų aš nerizikuočiau, manau, pateikti. Neteisingai tas klausimas. Bet kokiu atveju filosofija, man atrodo, turi siekti naikinti tos savaime suprantamybės ir duotybės ir išlaikyti, viena vertus išlaikyti tą kritinę distanciją, antra vertus stengtis kažką sukurti. Nes mano pasirinkimas klausimo kelime sąmoningai siejasi su Deleuze ir Guattari, jie aiškiai suprato irgi tą sensalistinę savo Taip. Galimybę, bet kažkodėl tai, sakau, ar čia šiaip su, ar ne, vis dėlto tas klausimas man kyla, jie kėlė labai tradiciškai, kas yra filosofija, nors jau buvo nuėję ilgą tą kelią, bet kol jį mes ir aptarėme su jumis. Gal čia nėra to pavojaus tokio esencialistinio? Nežinau, bet, kaip sakoma, būkime budrus. Supratau. Kokia dabar jūsų kryptis, ką turiu minėjų tyrimų, ką tyrėt, kuo domėtės, ko galima laukti į priekį, jeigu žiūrėtumėm? Na, tai kažkaip šiuo metu aš irgi turiu daug visokių darbų ir tas, kaip sakoma, na, darbų planavimas vėlgi labai daugialypis. Tai artimiausias projektas tai yra knygos apie biopolitiką sudarimas. Čia knyga bus anglų kalba ir jinai išsirutuliojo konferencijos, kuri vyko Dublinė pagrindu. Tai Na, tai toks sudėtingas darbas jau vien dėl to, kad viskas anglų kalba vyksta ir reiks kažkaip apgalvoti knygos struktūrą, parašyti įvadą ir taip toliau. Tai tą biopolitikos temą aš galvoju plėtoti ir pati ir galbūt net rašyti monografiją, aptariant būtent tą, sakykime, filosofijos ir kūniškumo santykį. Kaip kūnas tampa filosofijos, na, sakykime, tyrimo objektų ir ką reiškia filosofijai tas bijos, ta pati gyvybė iš tikrųjų. Ar jūs turite omeny, kad ne tik politiniai plotmiai bandysite aptarti kūną, bet apskritai jau filosofijoje? Na, man atrodo, kad tai labai arti tie klausimai, labai tampriai susiję, kad kaip tas kūno klausimas įeina į filosofiją. Ir tada, aišku, kitas klausimas, kaip kūnas tampa tų politinių manipuliacijų objektų. Kita vertus, Fuko iškėlė labai įdomią mintį, kad kai kūnas tampa tuo biopolitiniu kūnu, tai yra kūnu, kurį stengiasi, na, sakykime, kuriuos stengiasi manipuliuoti tam tikros institucijos ar represiniai aparatai, kad tai, kas leidžia pasipriešinti biopolitikai, tai irgi yra vėl tas pats kūnas ir ta pati gyvybė. Ir čia tarsi matom tokį alternatyvą, kuri kyla iš paties kūno ir pačios gyvybės apmąstymą.